Daugailė Brazilytė. Susirinkusius sveikino karaliai aktoriai Aleksandras Kleinas, Artūras Sužiedėlis, Vytautas Gasiliūnas. Krivis Mintautas Petras Pečiulis. Dalyvavo Kauno tautinės kultūros centro folkloro ansamblis Ratilėlis, vadovė Alvida Česienė. Ir partneriai folkloro ansamblis Jotyje, vadovas Mintautas Petras Pečiulis. Folkloro ansamblis Sodyba, vadovė Jonė Špakauskienė. Juozo Urbšio katalikiškos vidurinės mokyklos folkloro ansamblis Botagėlis ir folkloro ansamblis Brydė, vadovė Teofilė Vosbutienė. Palemono vidurinės mokyklos folkloro ansamblis Vitula, vadovė Ramutė Panilienė. Jonavos suaugusiųjų švietimo